Sveiki, jūs kanalė Maguliavš TV ir su jumis Edvinas ir Evangelina. Taip, sveiki visi ir jūs naujam video. Ir šiandieną mes mokinsime salto atgal. Tai va. Ir galbūt šoninį. Tai, kol nepradėjom, nepamirškite prisijungti prie mūsų kanalo ir laikinti šį video. Na ir mes varom. Pirmas stepas, arba žingsnis, ar kaip čia? Pirmas žingsnis. Kai ką noriu pasakyti, jeigu jūs norit šokinėdama išmokti, tai čia lengva, bet jeigu norit nešokinėdama, nu, va tai. Tai, tada klausykit. Jau pirmas žingsnis reikia aukštai pašokti. Nu, nes jeigu žemai pašoksit, gali jum atsitikti va tai. Aukštai pašok. Va, pavyzdžiui, va tai. Antras žingsnis. Jūs turit mokėti virsti atgal. Trečias žingsnis. Jūs turit padaryti pašokti ir kulvesti atgal. Žiūrėkit. Na ir ketvirtas žingsnis. Atsistojat. Ir pabandot. Aš šiandieną, jeigu ką nežinojat, mokinausi salto atgal su rankom. Ir kas nematė čia mūsų močiutė. Norit šoninį išmokti? Norit? Tai gerai. Pirma, ką jūs turit padaryti? Jūs turit padaryti kaip į priekį. Pavyzdžiui, tai gali atrodyti va taip. Nu, bet jeigu taip nenoris, tiesiog pabandykit va taip. Nu, pirmas žingsnis, ką reikia padaryti. Jūs turit mokti va taip pašokti. Va taip. Antras žingsnis, grupiruoti. Ir trečias žingsnis, pašokti va taip. Na ir ketvirtas žingsnis, bandom. Na, galvoju, čia viskas. Ne, varam toliau. Jeigu ką, kas pamiršat, tai mes mokinom salto į priekį, bet kas pamiršat, tai dar kartelį pamokinsim. Taip, taip, visų pirma, jūs turite, jeigu na ten būtų tą mokinti salto į priekį ir dar šokinėdami, jums svarbu reikia mokėti kulversti į priekį. Tada jūs turite pasitreniruoti, kad lygiai mokėti. Aš nežinau, ar aš lygiai darau ar ne. Pasirodė. Siūlau paskui jau va šitai padaryti. Na ir toliau tiesiog pasiemat. Jau šokti. Jau pradėti šokti. Ir va taip. Ir pabandykit tiesiog padaryti salto pam į priekį. Na ir darykit. Ir pasitreniruosite, išmoksite visą tai, tai jūs bandysite batutę šokinėdami. Ir nepamirškite grupiruoti. Dar kartelį parodyk, niekas nieko nematė. Ir nepamirškite grupiruoti. Aha. Ir aišku, man plaukai trukdo kažkokį. O dabar mokinsim štai šitą žmogus salto atgal. Na, davai. Jinai bijo, sako. Tu užkumai? Nežinau, kaip daryti. Aš prisimenu iš vieno video. Man reikia mokėti. Va tai. Ar aš to? Ne, aš geriau nenoriu mokinti. Žiūrėkit. Nufilmu. Na, bijo padaryti tiesiog. Va, pinsukai. Jūs irgi bijot? Pasiemot. Taip paprastai, kas nemoka, tikrai nepadarys. Jo. Aš šiandien mokinausi salto atgal su rankom ir man nieko nesigausi. Žiūrėkit. Nu. Žiūrėkit dar kartelį.
Nu kas, va, nieko nesigaunas. Tai, va. Prisinumeriok prie kanalo. Taip, mums reikia, mūsų dabar tikslas yra 80 prenumeratorių. Ir tada pas mus bus jum unboxingas. Tobotų ir nežinau. Dar kažko. Tai va, jeigu norite, kad pas mus būtų nauji video, tokie geriai. Taip, tai turite prenumeruoti mūsų kanalą ir laikinti šį video. Dar mūsų Instagram prisimirokite, mūsų gerai. Instagram'e reikia surinkti 505 prenumeratų, nes tada gali dar kažką gausim dovanų. Tai va, ir jums padarysim video. Tai du tobatai. Tai su jumis buvom mes, Edvinas ir Evangelina arba Eva. Taigi mes pavadėme, kaip mokyti salto. Visokius, kaip primokite kanalą, laikinti šį video. Tai ate!